Tadai, sakyk tuos tris patarimus, kuriuos reikėtų būtinai žinoti, tavo manimu, būtinai žinoti tam pradedančiajam. Visų pirma, pradėti, išlysti į kažkur tai, ar tai sporto salė, ar tai kažkokia sporto studija, tai čia pirmas žingsnis. Aišku, gerai yra nusipirkti kažkokią tai narystę, nes tu įsipareigoji jau. Tada turėti aprangą, patogią, nesusirinkti ten kažką, o čia aš turiu kažkokį ten iš senai, kažkur valiojasi, po namus sunešiosiu ar ką, ne, kad būtų patogu, nes vis tiek sportuosi daug laiko ir turi tai būti smagu. Nevaržyti, leisti prakaitui nuo kūno pasišalinti. Ir turėt gal net kelias tas aprangas, kad jas kaitaliot. Kad ir dėl plovimo reikalų. Ir būtinai susidėliot tada mitybą. Bent jau pradėt žiūrėti, pradžiui padidinti baltymų kiekį ir tada gėrimus. Aš nežinau, nei vienas treneris nieko normalaus nepasakė per šią savaitę. Tas pats per tą patį, taip, nieko naujo. Daugiau judėti, žiūrėt, ką valgai. Nežinau, ar čia buvo verta pradėti šitą sporto savaitę. Numetė Elena kiek kilogramų? Nežiūrėjau, dar ne. Nu, aš matau užsiturbinimą, tai tikrai abiejų veiduose, tai jau pradėsit nuo pirmadienio, tai